stop juosta, maršrutas numeris 126 Šilutė. Keliaujame į mažąją Lietuvą, ten, kur buvo išspausdinta pirmoji lietuviška knyga, pirmoji lietuvių kalbos gramatika, pirmasis lietuvių grožinės literatūros kūrinys Donelaičio metai. Rytprūsiuose visada buvo kalbama dviem kalbomis, šis kraštas priklausė Vokietijai. Šiuo maršrutu keliausime keliese. Architektūros istorikė atvykusi iš Kauno Jolita Kančienė. Nu ką, darom? Darom. Šilutiškis architektas Egidijus Vidrinskas. Atėsų, dar bankas buvo irgi susprogdintas. Viena iš nedaugelio mokant išnekėti lietuvininkų šnekta Hugo Šojaus muziejaus direktorė Indrė Skablauskaitė. Jei aš jums pradėčiau fobuliuoti visą visokį kalbę, fobuliuoti apie maistą, tai jūs viskam suprastumės. Ir Šilutės evangelikų liuteronų bažnyčios pastorius Remigijus Šemeklis. Kas su muzika susidūrė, atpažįsta kompozitorius Bachą ir Hendelį. Taigi Šilutė, arba į vieną sujungtos kelios gyvenvietės, viena kurių Šilo Karšema ir davė miestui dabartinį pavadinimą. Įsikūrusi tarp dviejų miestų Tilžės ir Klaipėdos, Šilutė jiems buvo stiprus konkurentas, tad kova dėl miesto teisų suteikimo vyko net nuo 18 amžiaus. Miestu Šilutė buvo paskelbta tik 1941-aisiais. Pamario kraštas šimtmečiai Vokietijos globoje savitumo paieško Šilutės architektūrą pavertė išskirtine. Klasicizmas, gotika, neogotika ir vadinamasis tautinis stilius sukuria atmosferą, kad esi ne toje Lietuvoje, prie kurios esi pratęs. Sveiki, Jolita. Su Egidijumi Vidrinsku ir Jolita Kančiene keliaukime unikalia Vilų gatve. Ko gero per sovietinį laiką ir iki šiol nebuvo pastatyta Šilutėje nei vienas geresnis pastatas. Geresnis, gražesnis pastatas, kaip iki antro pasaulinio karo. Šitam regionui būdingi labai aukšti stogai pagal proporcijas įmant. Tie mansardos tuose stoguose prie daugelio pastatų, vaikai ir prie šitą tam verandą, ir prie nuo prieangis, ten medinis. Kuo lėkštesnis stogas, to daugiau drėgmės patenka tiesiogiai į patalpą užsilaiko, ne? O laužyti dar dėl to, kad irgi tenai vidinę erdvę padidinti. Ar bus statmenas trikampis stogas ir tada bus apatinė patalpa maža, o jeigu jis bus laužtas, tai vidinė erdvė padidėja. Dar klinkerio nelabai matoma, ne? Kur kas klinkerio, kad nebuvo. Apdailos nebuvo šitam krašte, 19 amžiaus. Klinkerio apdailose. Tik tai geležinkelio stoties pastatų kompleksas. Išskirtinė Pamario krašto architektūra, vadinamojo tautinio stiliaus visuomeniniai ir privatūs pastatai Šilutėje išlikę beveik visi. Pagrindinė lietuvininkų gatvė dabar atrodo beveik taip pat, kaip ir tuo metu, kai buvo statoma 19 amžiaus pabaiga ir 20 amžiaus vidurys. Tai buvo Šilutės aukso ir klestėjimo amžius. Geležinkelis, telegrafas, telefonas, plentai visomis svarbiausiomis kryptimis. Iki antrojo pasaulinio karo Šilutėje veikė net 17 pramonės įmonių. Įdomus dalykas, kad prieš karą dar Šilutės apskrityje buvo įsteigtas architekto etatas. Nuo 1912 metų dirbo architektas, kuris gaudavo metinį atlyginimą, be kita ko buvo ir vyriausias gaisrininkas. Labai daug Šilutėje atsirado pastatų tuo laikotarpiu, 1910-1912 metai. Iki karo. Toliau keliaujame Vilų gatve. Dalis vilų statytos iki pirmojo pasaulinio karo, kita dalis tarpukarių. Vieni pastatai sodybinio tipo, kai fasadas orientuojamas į sklypą ar į sodą. Kiti vilų tipo, kada pasiturinčio miestiečio namo fasadas orientuojamas į gatvę. Šitų pastatų tarpukarinių, 40-mečio pastatų architektūra man labai yra toks natūralus tiesinys, stilistiškai, estetiškai su prieškariu, ta prasme prieš pirmą pasaulinį karą statytaisis pastatais. Nėra tokio lūžio, kad čia va, modernizmas koks nors būtų, kad čia jau yra tarpukaris, o ten buvo tas iki pirmo pasaulinio karo tas, na pavyzdžiui šitas. Sakyčiau, čia galėtų ir 15 metai būti. Gali būti. Ir 25, va čia 25 irgi. Taip, kad toksai eina, čia kartais be kažkokios statybos dokumento sunku ir atrasti tą
istorinį faktą. Šitas namas jau buvo statytas kaip miesto daugiabutis gyvenamasis namas, 10 butų. Nu, dar galima pasidžiaugti autentiškais langais. Na, pasiturintys gyventojai gyveno tiek vokiečių laikais, tiek Lietuvos laikais ir sovietiniais laikais. Einame pagrindinę Lietuvininkų gatvę, buvusi žemės ūkio mokykla. Po gaisro statyta 1919-aisiais. Ir būtų sunku pasakyti, kad šis namas yra 19 metų, kažkokiu jis atrodo, nu, sakyčiau, 1904, koks nors. Ir tas to fasado interpais su faktūriniais tinklai, tinko tais interpais faktūruoto ir tas balkonas toksai raitytas. Šiame bute su balkonu gyveno mokyklos direktorius. Kieme buvo pastatytas namas mokytojams, vėliau jame įsikūrė atskira mergaičių namų ruošos mokykla. Nu, autentikos čia mes nematome. Kur šitas skambutis? Šitas skambutis? Ar šitas? Labai diena. Čia yra garsusis balkonas. Ir labai didelis, čia ir arbatą buvo galima gerti, ir kavą, ir grožėtis miesto paradiniu vaizdu. Ir čia loveliai padaryti gėlėms, pastatyti. Autentiškas vaizdelis išlikęs. O jūs žinot, kas jūsų bute gyveno? Direktorius mokyklos. Taip. Bet va čia prie tarybų užmūrė paskui sieną, nes arkos dar... A, čia anga buvo. Jo, čia buvo duris. Duris. Vokiškos ir plytos matosi. Vokiškos čia, plytos. Ir va atėjo, va rusai, ir va tokios siūlės, net siūlės matos kokybė. Nu, nu. Tokia sistema buvo, aš nelabai įsivaizduoju. Rytprūsių Lietuvoje ir dabar galima rasti užrašų dviem kalbomis – lietuvių ir vokiečių. Mokyklose buvo mokoma abiem kalbom. Esame prie Herderio gimnazijos baigtos statyti tik 1930-aisiais. Tai buvo gimnazija, labiau gimnazija licėjus iš pradžių ir labiau orientuota, na, vyko pagal vokiškas programas, na, buvo tokių, kaip ir sakyti, vokietinimo žydinių ar skirta, na, vietiniams gyventojams, labiau vokiečiams. Mokyklos pastatą projektavo šilutiškis architektas Kurtas Gutknechtas. Jo pastatų Šilutėje ne vienas. Tuo metu tai buvo įspūdingi rūmai, nors ir statyti Lietuvos laikais, bet skirti vokiečiams. Architektūrą matome statišką, monumentalią, tokių solidžių formų, be didelių išmonių kažkokių. Na, vienas dalykas, tai aišku, čia 30-ieji metai, tačiau aiškiai, na, jaučiama ir tokios vokiškos architektūros, vadinamo tėvinės stiliaus įtakos. Ir pagrindinis akcentas tai yra portalas šis įėjimo, kurio ta ornamentika gal šiek tiek primena runas man, sakykime, tai germaniškos senosios abecelės, tai yra simboliai tam tikri, ir iš jų čia padaryta ornamentika. Duris autentiškos, išlikusios, nors ir šiek tiek vargingai atrodo, tačiau su vidurinė varčios dalis tai yra su kolonėlė, visi vyrai, tie lengvi ornamentukai, kurie primena kažkokius žalčių simbolius ar bangelės. Viršutiniai portalo daly matome galutinio užbaigimo datą statybos. Prie mūsų maršruto jungiasi Herderio gimnazijos direktorė Laima Spirgienė. Sveiki, sveiki. Taip, sveiki. Ieškom autentikos. Į salę turite? Čia tos problemos, kur būna padaryti remontą ir nieko nebelieka, nes yra pigiau naują užkloti, ką nors negu remontuoti seną. Pakeista ir radiatoriai, durys, grindys. Ieškam salės. Labai viena. Buvo čia lipdiniai ir piešiniai. Dabar jie ir... Salės formą mes matome, yra siaurėjanti, jau dalis po stogu. Kaip va, tie aukšti stogai ir ta erdvė yra suformuota, paimant dalinai stogo. Todėl susidaro toks skliautas. Adam, kokie šviestuvai anksčiau buvo? Burbuliniai? Atnaujinom kai kuriuos, sutvarkėm, bet išlaikėm tą patį. Labai diena. Norim tą laiptinę senąją pasižiūrėti. Kaip laiptinę senąją laiptinę. Parodyti, ar ne?
Ketvirtame dešimtmetyje šio gimnazijoje parengti abiturientai buvo laukiami Karaliaučiaus ir kituose Vokietijos universitetuose. Mokymo procesas vyko pagal Vokietijos gimnazijų planą ir vokiškus vadovėlius. 1925-aisiais buvo nurodyta mokyti ir lietuvių kalbą, istoriją bei geografiją, bet šis nurodymas buvo vykdomas formaliai. Herderio gimnazijos direktorė Laima Spirgienė veda mus iki senosios laiptinės, kuri atsiverdavo įžengus per gražiasias buvusias paradinės duris. Ir matome pavojingą laiptinę, kokių šiais laikais neleidžia taisyklės mokyklose, nes galima persisverti ir stačia galva žemyn per visus du ar tris aukštus nurėdėti. Tokie praktiški dalykai, kad ten, na, rankom netyčiom būtų galima pastumti ir nečiupinėti tų stiklų, tai tokie karnizukai uždėti. Na, viskas praktiškai apgalvota. Jau tik saugokit šitas detalės ir tas duris restauruokite. Jo, mums reikia restauruoti, o restauravimas sunkiai sakas. Su pinigais susiję. 1920-aisiais Šilutėje ima burtis lietuvininkai, įsteigiamas Vyriausiojo Mažosios Lietuvos gelbėjimo komiteto skyrius ir po 23-ųjų sukilimo kraštas prijungiamas prie Didžiosios Lietuvos. Būtent tada Šilo karčiama tampa Šilute ir prasideda aktyvus krašto lietuvinimas. Tiesa, pirmoji lietuviška mokykla Šilutėje atsiranda tik 1930-aisiais. Po keliarių metų Lietuvos švietimo ministerija suvokė, kad reikia jau didžiulio mokyklos pastato. Konkursą 1938-aisiais laimė architektas, modernistas iš Klaipėdos Herbertas Reismanas. Vokiečių projektuota Vydūno gimnazija – lietuvių atsakas vokietakalbiams miestelio gyventojams. Esame Šilutės Vydūno gimnazijoje. Mus pasitinka direktorė Marina Stirbienė. Ir yra išlikę autentiški keturi klasės žurnalai. Atkreipiau dėmesį į tai, kad būdavo laisvos dienos mokiniams. Maldų diena, kaitros atostogos, nes temperatūra laukia, jeigu buvo labai karšta. Bet ta maldų diena, tai tarkim pažiūrėjus į kalendorių. Į kalendorių, galima atsekti, kas tai buvo. Kažkokia taip šventė proga. Kariuomenės minėjimas, lapkričio 23. Tai va čia vat, šiek tiek mes tokios gražios istorijos turim. Kad gimnazija sparčiai augo, tai tikrai sparčiai. Įsivaizduokim, nuo keturių mokinių 1928 per 10 metų 250 mokinių. Važiavo iš visur, iš kur tik nevažiavo. Tai yra būtent vat, šito architekto Reismano planas gimnazijos tų metų ir matome, data yra 38 metų vasario mėnesį. Mūrininkams už valandą mokėjo 2,90 litų, gyzeliams, tik šiandien sužinojau, ką reiškia tas pagalbininkas. Žodis, pagalbininkas, mokėjo litą 60, ir moterims vieną litą mokėjo. Kita veislė. Aš manau, kad čia ne kita veislė, moteris negalėjo sunkių darbų tokių daryti, kokie turėjo būti reikalingi. 38 metais įvyko atidarymas šitų rūmų. Įspūdingas mokyklos pastatas buvo pastatytas labai greitai, vos per pusę metų. Sveikinimo kalboje Vydūnas rašė. Naujieji rūmai tegul būna ne vien mokykla, bet ir šventnamis, kuriame jaunosios sielos atsivertų visam, kas išmintinga, gera, teisinga ir gražu. Tai va, čia yra holas, erdvės nepasikeitė. Atkreipkite dėmesį iš šito holo ar vestibiulio aukštį, kad jisai tikrai nėra slegiantis ir pabrėžiant, kad čia lietuvininkų kultūros toksai žydinys ir centras. Na, sakau, šitos gimnazijos statyba buvo ir tam tikra politinė akcija, kad krašto atlietuvinimo prieš pastatymą į Herderio gimnazijai. Čia yra ta mūsų iškilminga salė aktų ir ko gero salėje liko daugiausiai detalių iš kokia architektūros. Taip. Kadangi Šilutė yra Pamario kraštas ir aukšti gruntiniai vandenys, labai gaila, kad neišliko parketas. Šiaip labai gražus balkonas, jisai nepakytęs. Visos šitos tokios va, padarytos nišos minimalios irgi renovuotojų buvo noras, kad jiem lengviau būtų apdirbti, kad nereikėtų tų kantukų daryti. Visada renovuotojai nori sulyginti visas sienas. Ir jie labai norėjo apsiūti čia gipso kartonų, bet čia, sakėm, vienintelį, ką mes galim tokį gražų dalyką palikti. Balkonė, jeigu užliptumėm, tai yra turėklai, kurie taip pat
buvo prašymas palikti autentiškus tos turėklus. Statybininkams tikriausiai kainavo tas mūsų užgaidas, tačiau turėklus restauravo ir paliko autentiškus iš tų laikų. Na, matome, kad iš to holo, kuris taip pat yra tokio pat aukščio, kaip ir salė, yra trejos patekimo duris, kad reiškia nespausti, neužgošti tų srautų, kad būtų patogus judėjimas tarp salių. Vydūno gimnazijos salė tuo metu buvo didžiausia mieste, net tūkstančių žmonių. Čia buvo minimos visos žymiausios šventės, čia vykdavo teatrų gastrolės ir koncertai. Todėl natūralu, kad mokykloje buvo dvejos paradinės duris, tik mokiniams bei mokytojams ir miesto visuomeniai. Šitam aukšte buvo, kaip ir visuose, laiptai buvo akmeniniai, o čia buvo parketas. Tai saugant šitą parketą nelabai įleisdavo. Čia buvo parketas, pirmam aukšte. Visuose aukštuose buvo parketas, į klasėse buvo parketas. Lėšas statybai tai skiria švietimo ministerija. Nu, ir aišku, čia buvo tas uždavinys, kad tai būtų prabangu, respektabilu. Ir buvo iš tikrųjų, politinė situacija buvo tokia, kad truputėlį reikėjo nušluostyti nosį, parodyti, taip, kad lietuviai neprašiau. Taip, taip, ir labai dėjo pastangas ir ministerija ir visi suinteresuoti aktyvus. Klaipėdos krašto mokytojų draugija lietuvininkų. Tai. Lipam į viršų. Kada čia renovuota viskas? Euroremontas kada? Euroremontas 2007 taip. Metais, aha, o prieš tai buvo 1980. Vis tiek čia truputį pavojaus yra kokiems išdykeliams. Išdykeliam pavojus yra toks. Prie mano akių ir buvo tokie atvejai, kai atsisėda išdykelis įvažiuoja ir su ranka įeina į langą. Aha. Tik tai jau gerokai įsibėgėjęs. Jo. Nu jo, gerai, kad čia suspaustas, tas tarpas yra toks, čia tarpas jo, kad negali kristi. Nu. Suspaustas ir... Reismanas protingai padarė. 1938-aisiais mokykloje mokėsi 325 mokiniai, dirbo 17 mokytojų. Pastate buvo nuosava katilinė, virtuvė, dušai, trečiame aukšte įrengti gyvenamieji kambariai. Ir koks didžiulis sporto aikštynas buvo numatytas, beveik stadionas. Jis tikriausiai taip pat buvo galvotas, kad bus ne tik mokyklai, bet ir miesto reikmėm. Teniso aikštė. Orasvidžio, tai orasvidis tai yra krepšinis, rankinis, viskas, kas kamuolys ore. Deja, naujose mokyklos rūmose mokiniams tuomet buvo lemta mokytis vos pusmetį. 1939-aisiais Klaipėdos kraštas atiteko vokiečiams. Prieš karą gyvenę vokiečiai ir dalis lietuvininkų artėjant frontui pasitraukė į vakarus, o dalis likusių buvo ištremti. Iki prasidedant karui Šilutėje gyveno beveik 5000 žmonių, karo pabaigoje beliko vos 7. O žmonių, kalbančių lietuvininkų tarme, beveik neliko. Labą dieną. Tai sveikinu atvykusi Šilutės Kugošaus muziejų. Muziejaus direktorė Indrė Skablauskaitė gali valandomis pasakoti apie Šilutės geradarį ir mecenatą Hugo Šojų. Buvo labai skaičiuojantis, labai ekonomiškas žmogus, todėl jisai tam tikras žemės išnuomavo. Taip jo dėka, jo žemėse iškilo Šilutės ligoninė, jo dėka iškilo Šilutės evangelikų liuteronų bažnyčia, buvo pastatytas paštas, Šilutė turėjo gaisrinę jo dėka. Herderio gimnazija taip pat stovė ant Šojaus dovanoto žemės, kaip ir Siauruko stotis, pirmojo pasaulio metu įrengtas uostas ir net Turgaus aikštė. Būdamas Klaipėdos krašto vokiečių, Hugo Šojus išmoko lietuvių kalbą, kalbėjo lietuvininkų tarme, rinko pasakas, užrašinėjo tarmes. Skaitysiu lietuvininkų tarme, kurią tikrai kalbėjo ir pats Hugo Šojus. Tai mano rankose yra pasakos apie paukščius, autentiška rytprūsiuose išleista knyga. Ir aš noriu perskaityti pasaką Lapį į gandrus, lietuvininkų kalba. Lapį pakvyti gandrą pri savis viešėti ir vaišina. Įpylė į turielką skystą valgį ir padėjai gandrui valgyti. Gandrus nabaks su savo ilgų snapų barškina į turielkas kraštus, niekaip negalėjai skonėti, o Lapis su savo plonu liežuvi skaniai laki.
Pakarčiui gandrus užprašė ir lepipi savęs viešėti. Pastatė ant kiemą aukštą tėvų kaklius boną, pilnas skanios kankulynis pripilta ir saka lepiai. Viešnėlį, valgyk, valgyk, kiek tinkama, kiek širdelį vadin. Jei aš jums pradėčiau fobliot visą visokį kalbę, fobliot apie maistą, tai jūs na, viskant suprastumės. Lietuvininkai sako ne pienas duona, o pens duona. Ir visuomet sako minkštai li, vokiečių kalbos įtaka šiliuti, laivis, klioti. Ir dar jie neturi vietininko. Tai jūs esat ne dvare, o į dvarą. Jūs miegat ne lovoj, o į liovą. Tik kuomet kalbininkai apie 70-uosius metus kirsti tarmes, juos priskyrė vakarų žemaičiams pagal jie uotarimą, todėl kad jų buvo labai menkai likę, juk šitas kraštas tiesiog ne ta žodžio prasme patyrė genocidą. Kai kuomet kalbininkai dar skirstė, jų be buvo likę keli šimtai, o dabar nei šimto nebėra, kalbančių šitą tarmę. Šilutės evangelikų liuteronų bažnyčia taip pat statyta Hugo Šojaus dovanotame sklype ir netgi jo paties intencija. Architektas Kurtas Gutknechtas. Kertinis akmuo padėtas 1913-aisiais. Po karo bažnyčios statybos buvo pratestos 1924-aisiais. Tai gal tada einam, pažiūrėsim. Į Rytų Prūsijos perlų vadinamą bažnyčią eikime kartu su pastoriumi Remigijumi Šemekliu. Atkreipkite dėmesį, yra du miestai. Viršuje miesto kontūras yra mėlynas, tai yra dangiška Jeruzalė. Primena rojų ir amžinai gyvenimą. Kitas miestas mums labai svarbus, galbūt reikia iš toliau žiūrėti ir filmuoti. Tai yra miesto kontūrai, tai yra Karaliaučius. Nes šiame Rytprūsių regione pats svarbiausias miestas yra buvęs Karaliaučius. Jeigu didžiai Lietuvai Vilnius, aišku, svarbiausias miestas yra, tai Rytprūsiai Karaliaučius. Tačiau dėmesį visiškai užvaldo 80 kvadratinių metrų freska su 120 figūrų. Tai pirmas klausimas, ką jūs atpažįsta toje freskoje? Ir aišku, kas su muzika susidūrė, atpažįsta kompozitorius Bachą ir Hendelį. Tai su perukais yra... Na, dabar visuomenė tampa tokia multikultūrinė. Tai pastebi, sako, kodėl ta žmogus laiko tą juoduką berniuką. Tuomet paaiškini, kad tai yra misionierius. Ir iš šio krašto taip pat labai daug misionierių yra vykę ir į Afriką. Kas su reformacijos istorija susipažinęs atpažįsta Martyną Liuterį, tai yra žmogus su užversta Biblija rankose. Taip pat galima atrasti Pranciškų Asyžietį, pamaldžiai rankas iškėlusi. Bet nuostabiausias dalykas, kad toje freskoje nėra apsiribojama tik tais asmenimis, kaip pavyzdžiui, kurie svarbus yra liuteronams. Tai yra ir kitų konfesijų asmenys atvaizduoti ir todėl, pavyzdžiui, katalikai atvykę į mūsų šventyklą gali atrasti toje freskoje daugiau šventųjų, kaip kai kuriuose katalikų bažnyčiuose. Didžiausias akibrokštas buvo tame, kad kai kurie asmenys, kurie buvo atvaizduoti freskoje, dar buvo gyvi. Kaip Hugo Šojus su bažnyčios maketu, nes paprastai bažnytinė mene vaizduojami tie žmonės, kurie jau yra mirę, kurių gyvenimas aiškus, kurie nėra susikompromitavę kažkokiom nuodėmėm, kažkokiais dalykais. Freskos autorius Karaliaučiaus meno mokyklos profesorius Richardas Feiferis. Richardas Feiferis tapė tas figūras zakristijoj, sūnus jas ant kartono, sūnus jas perkeldavo ant šlapio tinko, būtinai ant šlapio, kiekvieną dieną reikėdavo kelti, nebuvo galima, kad tinkas išdžiūtų, nes tada nesusigersi tinka, na, tie piešiniai. Ir duktė, būdama kairė rankė, tapė figūras kairiai pusiai, žmona dešinė rankė tapė tas figūras esančius portretus dešinėje pusėje. Feiferio sūnus Hansas Liudvikas kūrė nukryžiuotojo Jėzaus skulptūrą. Ji milimetro tikslumu tilpo šeimos garaže, bet kiekvieną kartą dirbant ją reikėjo išstumti lauką. Kai buvo statoma bažnyčia, parapijai priklausė 5000 žmonių. Todėl natūralu, kad vien sėdimų vietų buvo suplanuota 900. Dalis jų ant suolų nepaprastai erdviose šoninėse galerijose antrame aukšte. Kaip erdvu.
Taip, dar čia yra suolai buvę irgi išimti gale, dėl to kaip erdvų, nesu mačius to antro aukšto šitokio erdvaus. Šilutės evangelikų liuteronų bažnyčia neogotikinė su kvadratiniu 50 metrų aukščio bokštu, aštuoniakampe smaile ir didžiausiu Lietuvoje bokšto laikrodžiu. Jo ciferblato skersmuo net 2,5 metro. Trys bažnyčios varpai nulieti Tiuringijos liejykloje. Šis maršrutas baigtas. Kitas topiuostos maršrutas – Švėkšna. Mokytojau, žinokite, jaunimas atvažiavo. Nūdai montetoj, kai valioj senarbai, čiųjų kredas, kevėsis čarmai. Nu, skaitoma, čia tokia Mauro architektūra. Na, pastatysi kelią, tai tik patogiau bus kontrabandistam. Paskui žiūrim, žinai, kad yra užrašyta, jau pašertvytis. O gal tu mumis jį palydėsi, tu geriau žinai, ką mes einam tada iki varpų. Laida kuriama bendradarbiaujant Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui, patronuojant UNESCO. Laidos naujienas rasite Stopjuostos ir LRT Facebook paskyrose bei YouTube kanale. Laidos įrašus rasite LRT mediatekoje.